aš žinau moterų, kurios sudaro savo norų sąrašus ir tuos sąrašus duoda savo vyram. Ir jie kaip kalėdų seneliai, ta prasme, tenkina tuos norus iš sąrašo. Buvo toks kavalierius, kuris turėjo, žinai, ten 4 aukštų namą, ten viską turėjo. Ir aš supratau, kad jisai man tai skrūdžina. Ir jisai sako, bet žiūrėk, bet taigi tu turi sąskaitų, supranti, kurias reikia apmokėti, žinai. Ir aš galvoju, dieve mano, vat, jeigu biškė dar būtų sveikesnio proto moteris negu aš, ne, pasinaudotų šitą galimybę, žinai. O jis čia tik internetinis draugas, ar jūs jisai ne joks nedraugas, jisai tiesiog man parašė, kad jisai gali man mokėti 7000 į savaitę ir mane paremti.